išliesi visą vandenį, pririnksi nei didelių, nei mažų žuvų ir parneši man vakarienės. Vaikinas nusiminęs pasakė savo mergelei, kad kaulinis senis dar liepė iš jūros vandenį išlieti su rėčiu, pririnkti nei didelių, nei mažų žuvų ir parnešti vakarienės. O kai tą darbą atliksės, galėsis išsirinkti savo mergaitę, kurią norėsis, ir eiti savo namo. Nebijok, atsakė ji. Kai rytoj nueisi prie jūros, nieko nepradėk dirbti, kol aš ateisiu. Rytą vaikinas atsikėlė, pasiėmė rėtį, nuėjo prie jūros ir atsisėdęs laukė savo mergelės. Netrukus jie atnešė pusryčių. Kol jis pusryčiavo, ji pasiėmė rėtį, šiandien ten pašvitavo ir išūžė visas vanduo, tik liko dugne vienos žuvys. Dabar vakare, kai eisi namo, pasakė, prisirink nei didelių, nei mažų žuvų, parnešk tėvui vakarienės. Saulei nusileidęs vaikinas pririnko nei didelių, nei mažų žuvų ir parnešė kauliniam seniui. Gerai, žente, sako kaulinis senis, kad šitą darbą padarei, pramankštinsi dar rytoj mano eržį